Galim pradėti? Varom. Labas, Valdai. Sveikas gyvas. Sveiki, ačiū visiems, kas mus remiat ir kurie dar rems. Kažkuris iš jūsų labai gerai pastebėjo, kad buvo įsipareigota visi trys Izraelio karai. Visi trys, jų šiaip buvo daugiau su smulkesniais konfliktais. Ir tas labai gerai, nes kažkokiu būdu vienas iš jų pabėgo. Tai kažkurio iš jūsų dėka jis buvo pagautas ir Valda šiandien paruošė apie tai. Ir tai yra Jom Kipūras. Nu taip, nes matai, tų karų iš tikrųjų yra daugiau, jie ne trys pasirodo yra ir ne tik pasirodo, bet jie visada būdavo, žinai, daugiau. Ir kažkodėl va, šitas 1973 metų Benkipūro tas, žinai, karas, jisai yra kažkokiam šešėlį tų šešių dienų karo. Visada taip yra. Ir man iš tikrųjų pasisekė tokią knygą rasti, Mašė Dajano atsiminimus paskaityti, žinai, ir kitus. Ir tu tada supranti, kad tas 73 metų karas yra labai svarbus daugeliu aspektų, nors jis nėra toksai ryškus, žinai, kad ten bulių įveikė Toreadoras, žinai. Nes tas šešių dienų karas, nu tai, nu tiesiog, žinai. Ir visai nesenai teko girdėti tokio rimto tyrėjo pasisakymą, čia buvo tuo metu Taline, žinai, buvo tokia konferencija, ne Taline, o Tartu tokia konferencija, ir ten kalbėjo kaip tik vat vienas toksai, nu, Izraelio valstybės toksai rimtas profesorius. Sako, jūs neteisingai vertinat situaciją apsvaiginti šešių dienų karo, žinai, šlovės. Sakė, taip dabar nebūtų. Nes šešių dienų karas atsitiko taip ne tik dėl to, kad ten Izraelio kariuomenė labai ten geneli, bet dėl to, kad arabai labai blogai darė. Ir sako, o jie to daugiau taip nebedarė. Tai blogai, žinai. Ir man tas labai patinka, kada žmonės moka savikritiškai pažvelgti ir, aišku, visiems patinka gražios pergalės susuka galvą, žinai, bet vis tik tai kartais reikia suprasti, kad visą laiką žaidžia viena arba daugiau pusių. Ir nuo to, kaip jos žaidžia, gaunasi rezultatas. Ne tai, kad viena valstybė čia viskas padarė, žinai. Tai va, tai artėjant jau prie mūsų temos, prie šitos, kodėl taip vadinasi, jis tarp kito daugiau pavadimų dar turi šitas karas. Ir spalio karas, reiškia, rudens karas ir panašiai. Tai Benkipūras yra nacionalinė šventė, kur žmonės nedirba, kur žmonės švenčia, atsipalaiduoja, reiškia, ir polimas iš tikrųjų buvo specialiai parengtas tą dieną, siekiant pasiekti tą netikėtumo efektą. Ir mano supratimu šitas karas yra ir mums labai įdomus, nes dažniausiai mes įsivaizduojam, kad priešai puls, žinai, pirmadienį po 8.30, prieš tai pranešę, nu ir taip. Per panoramą. Jo, dažniausiai ir būna, jeigu jau rimtai kas nors ruošiasi kariautai, pasirinkę patį netinkamiausią laiką, kai visi atsipalaidavo. Tai va, ir polimas įvyko va tokią šventinę dieną 14 valandą dienos, per pietus. Nu, kitaip sakant, tokiu metu, kai... Tai reikia pasakyti, kad tai yra karas, kuris prasidėjo ne pagal Izraelio nuojautas,